Sveiki visi, vėl sėdim studijai, turim žiaurų gerą, super, mega, mag žvaigždę Ambalą Kauno saugotoje. Kauno Kauno sargą, Kauno garbės gynėją, ateities merą Mindaugą Narauską. Sveiki, sveiki. Ką Mindaugai, ką prisistatysi, gal kas yra Mindaugas Narauskas, gal papasakosi trumpai. Mindaugas Narauskas paprastas vaikinas, lengvas svoris toksai, bet jėgos turi. Jėgos turi, įrodai. Jėtis paprastas, jo. Įrodai, kad jėgos tikrai netrūksta į smarvės. Yra, galėsim rankas prasilaužti, jei norėsit. Tai aš jau esu su tavim biškį stovėjęs vieną raundą, kažkur ten treniruoti, atsimenu, atėjęs tik sportuoti pirmą kartą. Stoviu galvoju, plemų poros neturėsiu, gerai, maišą pamušiu, taip gerai bus, nes tik pradėjęs sportuoti, dar pats savęs bijau, nežinau, kas tose rankose slypi ir atvaro pavalajas Mindaugas Narauskas. Tai stoks su jo vieną raundelį, kol čia visi. Lengvai. 3 dienas galva užė. Ten pas jumis Titanė lengvai, tai kažkaip nėra ten kažkaip. Yra. Būnamis dabar yra lengvai visada. O kelių metų pats pradėjai, kada prasidėjo? Jo, 15 atėjau aš. Bei seną undiniai, ne? Undiniai. Jo, kas, kaip pirmos treniruotės, kaip atsiradai iš viso Titanė? Gerai buvo iš tikrųjų tos pirmos treniruotės. Neprisimenu iš tikrųjų jau ten konkrečiai, bet šiaip gerai sekės viskas, okei, pas Vaidas tavo ilgai porą metų. Ai, Vaidas vesdavo. Pas Vaidą kokios net 8, gal net kovas turėjau, tik po to perėjau ją grupę pas Marių. Jo. Kai jau perėjau ją grupę pas Marių į sparingus, tai jau tada gerai pizdį gaudavau, žinai. Jo. Kas tada būdavo iš tų mega starų A grupiai? Ten atrodo, kad visi mega starai iš to tais laikais. Visi dideli, visi aštrus. Daug tuo metu labai daug buvo. Ten, visi realiai. Kaip palemo, 15 metų, tai čia kelinti metai įdomu čia. Geras klausimas. Greitai matematika, pas ką, kiek dabar tau metų? 26. 26, tai 11 metų, gal tai 20, tai 213, kažkas tokio, 213, 212. Tai A grupė buvo ten on top, jau ten visi tie, kas kovodo lietuviškose turnyruose, ten tie visi būdavo. Ir buvo ten realiai daugiau nei pusė dalyvaujančių. Realiai visi, kas sportuodavo tuo metu, eidavo ką. Aš atsimenu, aš būdavau irgi seniai buvo. Dabar, žinai, ateina sportuoja dėl savęs. Ale apsimetinėje. O anksčiau nebuvo, tai visi eidavo. Jo, visi eidavo kaltis, dabar daugiau eina dėl savęs pasportuoti, kad kažką gal mokėtų dėl savyginos. Sumažėjo dabar, ne? Grupė šiaip tokių, tai ką, jūs yra, tu ir Matas. Sumažėjo tų, kur tokie dalyvaujantis varžybiniai. Ir tai tikrai sumažėjo. Ir... Lengva. Jo, su kom čia? Su Matu daugiausiai. Su Matu tikriausiai dar Dimša tikriausiai dar ateina, ne? Dimša dar ateina pas jus. Jo, ateina Dimša. Matas dar Sigis prisijungia, Vaidas Valančius. Jo, ai dar irgi pakovoja. Tai Sigis ir Valančius gal laukia, kada vėlgi išbėgsi aikštelę. Laukia. Tai gerai, ką pradėjai, ką Titanė, atėjai Titanė, kaip tos pirmos treniruotės neatsimeni. Bet antrą tai atsimeni. Ne, prisimenu, aš iš karatė atėjęs buvau karatistas. Tai jau turėjai tą biškį tokį backgroundą, ne? Kažką tokį karatė strakaliavimą kažkokį. Jo, kokios buvo pirmos kovos, gal atsimeni savo pirmas kovą. Atsimenu kovas. Kur vyko? Ai, čia tiek daug reikia atsimenu. Ne, vyko Vilniuje, jau čia vykdavo anksčiau pastoviai, būdavo ten tų turnyrų. Tai be proto šokdavau aš ten tą pirmą raundą. Visi taškydavau. Jokios technikos mažai, bet širdis didelė. Po pirmo raundo, greitai pasukit, man reikia, žinai, širdės statyti visą ritmą. Mirštu. Amoniako, biški. Bet ir laimėdavau tas kovas, irgi ten antram raundą laimėdavau. Ja. Jeigu iki taškų daeidavo, ištemdavau kažkaip vis tiek laimėdavau, bet... Tai kai prasidėjo, dažnai važiuodavai tas mėgėjų, kaltėsi tas turnyrus. Tik vykdavo, tada ir važiuodavau. Tai anksčiau dažnai vykdavo. Dabar biški pamažėjo tų varžybų, iš tikrųjų naujokam yra, o anksčiau tai ką mes kovodom. Kas antrą savaitgalį jaučiu, žinok, būdavo ten tos varžybos, pastoviai lėkdavom.
Tai ten tai muitai, kickbokso nėra skirtumo. Būdavo realiai vien tik tais muitai kovos. Vien muitai. Vien muitai. Jo. Į svatus nieko tokių nelabai. Tai jau čia svatai, oi, Čia vėliau dar. Ilgas kelias praeitas iki jų dar. Yes. Ir aš nedaug svatuose dalyvavęs. Jau anksčiau būdavo dar biški anksčiau. Prieš man pradedant ten va taip link profų, anksčiau būdavo labai daug tų svatų, o kai aš pradėjau, jau tų svatų apmažėjo ir buvo pasilikę labiau tas kiaukeitas didelis. Tai tu 17 metų, ne? Kiaukiai pirmą tavo kovą buvo. Jo. Tai realiai tau ką svatose kaltis kaip ir nebuvo reikalo. Jo, aš kovau, nežinau, gal 2 kartus, 3 kartus svatose. Nes vis tiek svatę atsikovojo ir tik paskui iš svato eini į kiaukį, ne? Tai toks principas. Principas toks, bet aš visur žinai. Jo, Šeilės, kur būdavo. Kur kviečia ten lėkinų, tai tokia ta pradžia, tai gal dabar biškai. Tokia ta pradžia, bet 2 metai, nuo 15-17 į profuringą lipau. Tai kiek maždaug kovų plius minus nebandys skaičiuoti, prasivedai per tos metus, kas antrą savaitgalį, tai čia... Ne, tai gal kas antrą nebūdavo, bet tikrai būdavo daug tų varžybų ir daug tų kovų prasivesdom. Ir su tais skirdavosi priešininkai ar maždaug tie patys būdavo, kad žinai susitinkiusi ant Lietuvos čempionate? Būdavo panašus, būdavo daugmaž tie patys ir yra buvę, kad net ir po 3 kartus to pačiu. Jas pastovi tie čempionatai. Tai jaučiu ir profose pirmos kovos, tai ten su brolis Lukašiūnas, tai jaučiu ir čempionatuose ne kartą jau buvo ir prieš tai susitikęs. Ne, niekada. Nekadas nebuvo? Nu, tai jie gal nėra, kad... Matai, aš muitai grinai sportuodavau ir mes į muitai lėkdom. O nežinau, kur. Jie kudo tsunamino, tai sportuodavo, man rodos. Jie ten jau biškai... Aš galvoju, kad vis tiek visų kauniečių keliai susidarė. Ne, tai jie iš tsunamio, žinai, tai ten, kur jūs čia čempionate kažkokiam Lietuvos. Tai svatose gal kovodavo, nežinau. Tikriausiai tai... Pradėjęs sportuoti, kada supratai, kad jau čia kažkas gali iš tavęs gauti kaip kovotojo? Nes vis tiek iš pradžių ėjai, užsiėmimai, varžybos, bet tas buvo toks, kad tai čia to ir eisiu tuo keliu. Niekada net negalvojau, žinai, apie tai iš tikrųjų. Nebuvo tokio visiškai, kad... Ne, aš einu, aš sportuoju, aš ten net negalvoju apie tas, nejau su tuo tikslu, kad dalyvauti kažkokiose varžybose, žinai. Tai ten nieks neklausė, žinai, ar dalyvaus, ar ne, žinai. Šiaip nuėjau, nes nežinau, ką aš žinau, ką aš ten iš vis galvoju. Nuėjau, žinai. Jo. Pradėjau dalyvauti varžybose, dalyvausiu, ką aš nesakysiu, nedalyvausiu, kodėl. Visi varo, tai ką. Visi varo, ko nevarysi. Ir pradėjau varinėti. O į ateitį aš ten nieko ir net nežiūrėjau, net neplanavau, žinai, buvo toks kaip užsiėmimas, kaip hobi sportas tiek. Nu, bet jau 17, jeigu kviečia ten į tą kiaukiai, tuo metu kaip ten didžiausia organizacija Lietuvoje, tai jau tada jau toks jau vis tiek, žinai, jaučiu pagalvoji, kad gal ir neblogai čia viskas, žinai, juda link kažko geresnio, žinai. Jau prasideda tas kovotojo toks kelias. Tas kiaukiai, jo tada buvo... Vau, žinai, jau pakviečia, jau ten laukiu, aš iš tikrųjų žiūrėdavau kovas jaunesnis ir matydavau tą kiaukį ringonį, šidokai visi kovoja. Ir toks atrodo neįmanoma, iki ten vaidinai. Ką iš lietuvių sekdavai jaunas, kai būdavai, tai vis tiek žiūrėdavai, ką lygiuodavais gal į kažką ar ne iš lietuvių kovoti. Tai iš Titano gal ne, Titano šaiką. Ten nebūdavo lygiuotis kažkur, bet jo, į ką žiūrėti tai buvo, nes jo, ten pilna buvo kėvas gerai judančios. Ir kaip kelias iki pačio diržo, buvo toks banguotas, sunkus, kaip pats vertinė toks. Buvo sunkus, banguotas, visko buvo, ir ten ir traumų, ir lygų, ir... Biški su to Henriku per jaunas gal šokau. Aš iškart pagalvoju, kiaukiai, tas, žinai, tai tavo kiaukiai didžiausia kova, tai su Vikšraičiu gal iš lietuvių, ne? Jo. Aš galvau, gal Mineiro. Yra. Senas draugelis. Jeigu grįši į kiaukiai, tai kaip su Mineiro. Jau revanšas būtas iškart pirmą kovą mentaliai. Vikšraičiu kelių metų su Vikšraičiu kovoji. Neatsimeni? Pirmą kovą jaučiu 19 su juo.
Tai tik, nu jo, atsispireliai, tai tikrai jau jis kiek jis vyresnis, jam koks jis dabar 32? Net Nėra jis gal labai daug vyresnis. 33, tai jam apie kokį 4 metais jaučiu, žinau. Jo, bet vis tiek jis patirties jau daugiau turėjo tada. Kaip kova tavo, kaip su juo buvo, paminė? Dabar man susimaišė, žinai, aš kai ne vieną kartą kovojau, tai sumaišysiu. Porą kartų, ar net tu su juo kiaukiai kovojęs? Jo, 2 kartus. Jo, gal jo sakau, bet dabar tikriausiai būtų kažkokia kitokia kovos eiga su juos stojant. Jo, aš galvoju. Patirties sukaupę, šiaip tai žiauriai. Aš galvoju, ir šiaip aš biškai per lengvas buvau Henrikui. Jis buvo sunkesnis, daug mesdavo. O aš, žinai, toks savo svoryje kovodavau. Yeah. Biški dar ir jėgos ir visko ten trūko. Jūs tada už 71 kovodavot, ar... Jo, už 71. O dabar jis irgi perėjo į 75, man atrodo, ar... Jisai viskas po paskutintos mano kovos perėjo, man atrodo. Jo, Nes jis nedasimeta, nenusimesdavo ten to svorio. Kažkokį sakė, kad jau būdavo, jo. Tai jeigu 16 kilų, man rodos, mesdavo kažkas tokio, ten per 2 mėnesius. Kaip Rimkenzo. Tai dabar tai daugiau tikriausiai teks mest po Tailando žmogui. Galvoju. Matai istorijos? Mačiau. Biški matosi, žmogus gerai gyvena Tailande. Tai ruošėsi prieš Pultaražinską 75 kilai, tai čia irgi geras iššūkis 70. Matui pačiam irgi 75 kilus, kaip kovodavo šiam 7. Iššūkis geras, jam per didelis svoris tas 75 iš tikrųjų yra. Matui? Gal už kiek jisai palauko kovodavo, tikrai už mažiau 7. Šiam 7. Šiam 8. Bet tai kas čia pasidarė, kad jūs auginat svorį čia iš Titano, tas praėjus su dirkščiu? Aš reikėjo paukti biškį. Sistemingai pamastęs pasiauginau tą svorį, kad Jo. Matas 7-1 lieka, aš pilnai galiu 7-5 eiti, nes užtenka tos jėgos, aišku, to ūgio nėra, bet aš jaučiuosi, kad aš galiu, žinai. Bet ir dėjau tą visą savo jėgą, svorį, protingai. Dirbau ant jėgos, ant raumens, ant visko, žinau, ne iš lempos, ne bandelės, valgiau, žinai. Taip, ten picų, ne. Tai tas svoris toksai dabar jau aš jau prie jo ir pripratau, kai tik uždėjau, maždaug 5 kilus damečiau per 3 su biški mėnesį. Bet džimą jau tai jo taip kiekvieną dieną. Nu, bet raumenų čia matys, gal triaugotas, ne rebalinės, ne. Jo, ir... Čia ne mūsų masė, čia normalai. Žmogus pasportavo. O kaip ten kiti augina, tai nežinau. Galas tokia kategorija, Rimkui mažiau, mes reikės įmanoma jam damės dar 7-5. O Matas palaikys, o to 7-5 ir viskas. Tai jis ir vaikšto kažkur apie 7-5 Matas, ne? Jo, gal net 7-6, turbūt kokius dabar. Tai su Matu kitą savaitgalį susiesim be pasakos, man rodos. Papasakos, kokiais ten tą dietą kebabą laikas. Kokią taktiką? Gerai. Tai Lietuvoje atsikovoji, ar buvo kažkokių turnyrų užsieniuose, į kuriuos išvažiavai? IFMA buvo 2018 mačiau. Kažkoks turnyras. Va, tų IFMų visų tai neatseksiu, kur kas dalyvauja, nes šiandien daug. Iš tikrųjų mes važinėjom irgi į tos užsienius, į pasaulio Europos čempus. Pirmas, man atrodo, toks rimtesnis mano čempas, tai buvo pasaulio čempas Baltarusijai. Ja. Kaip ten išvažiavus, koks lygio skirtumas pasijautė, ar ne, kad čia kalės ir atvažiuoja užsienietis, žinai. Jo, ten jis suvažiuoja geriausiai, čia nėra tos ribos, kaip, pavyzdžiui, bokso profai nedalyvauja, žinai. O čia kas gali, pavyzdžiui, profesionalai irgi važiuoja prestižo reikalą, žinai, laimėti tą pirmą vietą pasaulyje. Sakė, Danila žiauriai buvo čia pas mus pakalbėti, sakė, labai kieti Baltarusiai, ukrainiečiai, ten ta visa pusė žiauriai du, žinai, talentingi. Baltarusiai, ukrainiečiai, tai ten ir rusai, aišku, irgi. Bet jie ten tikrai buvo, tai visada talentas vietos. Talento ten netrūksta. Tai kaip pačiam ten išvažiavus tas lygio skirtumas, kaip ten sekėsi tose turnyruose? Pirmą kartą išvažiavęs, tai gavau malkų, man atrodo, pirmą kovą. Man atrodo, kad pirmą palošiau kovą. Bet po to tai visko būdavo. Mėdavai, pralaimėdavai ten. 18 metais, taigi ir pirmą vietą paėmęs. Europos, jo. Buvo sunkus turnyras toksai tikrai. Iš vienos kovos? Nes ir gausų ibuprofenų pastoviai ant temperatūros. Bet va, ištempiau tas visas kovas ir kažkaip tais pirmą vietą.
Gerai, tai fainai pirmą vietą laimėti. Tai vis tiek įvertinimas. Neblogai. Dar kai ant ibuprofeną sėdi, tai jo. Dar iš tikrųjų taip įdomiai gyvenom, labai smagiai. Buvau aš, Ovidijus Jurginas, Mantas Rimdeika ir kas dar 4 buvom kambarį. Kas dar buvo? Jasiūnas, ne? Ne, Jasiūnas kitam kambarį buvo. Nu, žodžiu, kad 4 į kambarį. Sauliukas. Sauliukas šiaip užeidavo. Patikrinti. Paties rodo, kai visi miega. Tai tikrai 4 tam kambarį prižvengiam, atmosfera buvo gera. Net netruko tos, tipo, žinai, būna atvarai, nesinori ten. Yeah. Tipo, vieną, žinai, kai mėgi. Čia 4 suguldo lovas, 4. Čempionatas ir sėdės reikia nusiteikti. Bet gerai, muzikėlė, viskas ten. Išvengi, priklikite, jaučiu. Jo, išvengi, oi. Grinai. Gerom emocijom biški. Irgi gerai. Tai buvo kokiam tam IFMA turnyre kažkokių garsesnių vardų, kažkokių, kas dabar, žinai, kokie čempionai ar kažkas, kad matytum, kad Kaunas, žinai, nėra tokių buvę, kad One Championship, nes ten sakė, kad suvažiuoja ten, nu, žiauriausi kovotojai, žinai. Tai kovoja visada jie ten, kas atvažiuoja, visiškai kažkur būna, tai ir One Championship kovoja. Yra, ar tau tik ištrauks burtą, ar ne? Na, ir gausi. Nu, tai aš irgi tada Lietuvos čempionate atvažiuoju dalyvauti Lietuvos čempionate. Išeina Mindaugas Narauskas, Pultaražinskas ir Dimš. Aš einu svertis. 7,5 kilai. Koks svoris? Narausko buvo 7,5 kilai. Na. Taip ir praėjo. Pirmą ir paskutinį tą kovą. Supratai, kad gali užšokti, žinai. Ryte atsikeli, pasižiūri, nesu Narausko. Gerai, galima. Varom, tada varom. Oi, yra čia Lietuvoje, tai daug ir buvo, kad atvažiuoji. Nėra kovo, žinai. Atsisakėt kovot. Nu, tai bet tai prieš tave, nu, nes jeigu toks va kaip Egis, jeigu atvažiuoja. Aš tai toks, kai lempinis atvarės, žinai, vis tiek daug nesportavęs, ten 3-4 metus, žinai, žmogus. Ką man prieš kiekį čempioną to atvažiuoja. Tai logiška, žinai, tai ir būdavo, kad atsisako ir net nekovo. Aš tai irgi atsisakyčiau, neįčiau tikrai senas. Net ir mėgėjuose tose šančiuose, ten atvirose ringose būdavo. Sumeta ir žiūriu jaunėną kovoti. Šančių gatvėje. Nesakau, aš kartais ir džiaugdavau. Jo, tai iško, ko tau neprasėdės. Ai, liūdna, kovos nėra, ai, liūdna, nesukovosiu, iš tikrųjų galvoju. Gal ir gerai, žinai, čia streso. Streso nėra. Pirmas kovas, dabar tai, žinai, kai važiuoji, jau žinai, ko važiuoji, kad nori. Tai labai liūdna, kai atsišaukė tos kovos. Anksčiau tas procesas toksai būdavo, kad važiuoji jau vien tai įtampa, žinai, varžybų. Ir jau tu treniruojas vien būdamas tenais, nesvarbu, lipsi į ringą, nelipsi, bet jau vyksta treniruotė, žinai, tavo psichologinio nusiteikimui ir panašiai. Nu, bet tai tokius, kai važiuoji ten, va, šančių, kaip sakai, ten tos turnyrus, tai ten pasirašymo gal tokio nedarai ten didelio, ne? Ne, tai anksčiau, pavyzdžiui, būdavo šančių varžybos, man kaip dabar varžybos. Ai, nu jo. Ringas. Nu jo. Ir ten buvo tavo, žinai, pasiekimas tuo momentu, kur tu esi aukščiausiai, tai ir stengiasi, žinai, vis tiek dėl to. Ten gal Visur reikia kovoti, visur reikia atiduoti tas pačias jėgas. Tiesiog lygis skiriasi. Jo, lygio skirtumas, o ten eini kovoti su savo lygio ir irgi turi parodyti viską. Tai, žodžiu, čempionatai, kiekiai, laimi diržą. O tas diržas, bet tai čia ne tas pats diržas, kur Turkijoje laimėjai, ne, čia 2018, ne. Ne, Turkijoje aš laimėjau Profų Muay-Thai. Ai, Profų Muay-Thai kažkokia ten federacija, neatsekiau. JML, ne, federacijos čempionas. European Muay-Thai lygoje ten. Jo, ten iš vienos kovos ar turnyras kažkoks buvo? Buvo turnyras, 8-ukas, 3 kovos buvo. Per vakarą vieną? Per vieną vakarą. Eina, na, taip, per vakarą vieną, 3 kovos, tai čia. Jo, Profų Muay-Thai. Kaip gerai galėjo atrodyti po tų 3 kovų. Tai jaučiu ne vieną nuėmą ten. Žiauru. Kaip tau pačiam tas iš 3 kovos per vakarą, čia logiška ar ne? Kovoti. Logiška, iš tikrųjų toks pasitikrinimas, žinai. Jau charakterio. Yeah. Žinai, nusiteikimas. Man buvo tas dalykas, kad, pavyzdžiui, pirmą kovą kovau su pačiu silpniausiu, su visiško outsideriu. Silpniausias iš grupės man papuolė pirmą kovą. Šitą kovą vos laimėjau.
vos laimėjau tą kovą taškais tenais, tasiau jį. Visiškai buvau nepasiruošęs, nenusteikęs kažkaip. Pasikūręs atvarė. Ir į Rūbinę jau nueinu laimėjęs tą kovą, žinau, kad to reikės lipti už pusės valandos kitą kovą. Ir kaip nusiteikti, įsivaizduok, kai tu taip prastai pasirodai, žinai, dar kitą. O kitas čekas, favoritas. Visos grupės, žinai. Bliama, tai galvoju, čia prieš tokį, žinai, tiek vargau, tai ką ten prieš tai. Tai va būtent, žinau, pilna tų minčių ir kalbį su savim, bandai, žinai, susitvarkyti. Bet išėjau tą čeką, antram raunde nuplojau ir po to finalas su Ispanu tokį didelį išėjau. Tai Ispaną tai iš visų, irgi, tai geriau tam. Tau gal, žinai, užsikurti reikia, žinai. Jo, man reikia užsikurti. Aš jau kai pagaunu, neturiu stabdžių, bet reikia pagauti, žinai. Tai matėsi ir per tą paskutintą, kad trečiam raundė jau irgi išėjai per paskutintą kovą turnyrą, kad trečiam raundė jau pasikūręs, aš šalia sėdėjau, mačiau, kad jau tik tai, žinai, į priekį akytės jau užsidegusios. Dega. Jo, jau kai užsidega vasme, tai apsiverčia į kitą pusę. Žodžiu, prasidėjo raundas iki mirties ten buvo. jau tik vieną arba išneš, arba jį, arba mane išneš. Nu, realiai. Tai va, tai visus čempionatus praėjom, kiek laimėjai diržą ir tada nusprendėjai pereiti į UTMA. Ar buvo gaila atiduoti kiek diržą? Ne. Visiškai taip. Kiek pačiam tau tie diržai, kaip, tipo, reiškia kažką ar net, ten tas taurės diržai? Tai, žinai, tai ką jie reiškia, čia tiesiog laimėjai kovą ir tiek, o ką tas diržas tau, jisai nieko, žinai, neduoda. Net kelnių neprilaikom. Ne, visiškai realiai vietą užėma. Dulkės žiauriai renka pataulytai. Saliai pakabinti, galima kažkur, yra dar vietos, kur diržai dar telpa į salę. Tai manau, šiaip, žinai, ten ta ir lentynų naujų galima pasukti, yra vietos. O kaip pats priėmė tą sprendimą pereiti į UTMA visą, tas tiesiog pasiūlymas, kaip atsirado, kaip nusprendė, kad va čia reikia dėti tą žingsnį, kad keisti, kokias priežastis pačiam kaip? Tai žinai, čia viskas buvo darybose. Išdėsti savo sąlygas, mes išdėstam savo sąlygas ir tiesiog, kam, žinai, kažkur tau dalyvauti, stengtis dėl kažko, jeigu tavęs neįvertina, o čia siūlo tau geresnės sąlygas. Tai nežinojai, kad ten duris užsidarys, nes jeigu čia pereisi šitą turnyrą, tai tu žinojai automatiškai, kad ten diržo neteks ir duris susidarys tikriausiai. Na, tai taip. Nes mes žinom, kaip ten vyksta, žinai, tarp organizacijų šitų. Jo, tikrai viską žinojom, bet čia esu tokią logiką gyvenu, kad, parizikuoti, žinai, kartais irgi va toksai, ką tu neišbandysi, niekada nežinosi. Diržą turi, nieko neprarasi, kaip sakant, viską. Jo, žinai, jaukiai galėtum sakyti, kad tenais, kažkas dar tas pasikeis, bet tai aš jau ten nuo 17, daug ten kiek ten metų kovoju ir pastoviai aktyviai, žinai, po 2 kartus vos nei metus pastoviai kovoju. Tai jau ten tų kovų pas mane beveik kiek buvo. Na jau tu virtuvėje jau atsikandęs jau tos virtuvės. Visada viskas tas pats ir galvoju, norėjau kažką pakeisti ir įdomu iš tikrųjų. Ir dabar kažkaip netgi, galiu pasakyti, įdomiau, žinai, kovot. Čia tokio daugiau hypo visokių yra, tokių... tokia intriga padaro, sukuria aplink jūs vis tiek. Kažkiek pamotyvuoja, bet smagiau pačiam eit kovot norisi, žinai, kažkas naujo visada. Tai čia toksai, anksčiau, žinai, nežinodavai, kad ant Kauno durų kas stovi, žinai, dabar ant Kauno durų sargas esi tu, žinai, kas, atstovauja Kauną. Taip išeinam, ta prasme, dabar atvažiuos vėl nauja kova paskelbta, atvažiuos žmogus ir vėl tu gini Kauno garbę, tai žinai, vėl Kauno sargas. Oi, kada čia baigsiu, aš to apsimėtyti, Klaipėda Vilnius bus. Klaipėda Vilnius, tai kas dar Panevėžys, Šiauliai, kažką turi. Palauk, Dunauskas iš kuro? Iš Klaipėdas. Irgi iš Klaipėdas, tai Klaipėda apmėtė, jau galima sakyti visą. Klaipėda atsimušėm. Dabar Vilnių imsimės. Reikia atsimušti. Aš ką mačiau, kad Klaipėda nepatenkintas Klaipėda, žinai, to. Dar vėl jisai ten kažką šneka. Vėl nori revanšinės kovos. Socialinėse tinkluose kažkas ten verda. Nori. Jisai nori tik socialinėse tinkluose, turbūt. O kaip pats manai, jis turi dar dabar įrodyti prieš kažką pranašumą, kad galėtų vėl tau mesti iššūkį,
Ar iš karto, tik jeigu taip rimtai susidėlios sąlygos, iš karto imsi? Dėl manęs, tai galim imti tą revanšą, žinai. Jo, galim imti revanšą, sąlygas susidėliojam, jeigu nebevalgo bandelių ir viskas. Tegul metasi iki tavo svorio. Seni, aš tai galvoju, žinai, sąlygas jo, žinai, susiderinam, bet dabar sąlygas tai tu diktuoji, žinai. Tai sakau, žinai, aš už tokį svorį tikrai didelį nebekovosiu per daug, nesąmonė, iš tikrųjų pavojinga, žinai. Jaučiasi, tai taip. Daugiau sverintis priešininkas. Vis tiek ne prieš, kad ką nori sakyk, bet ne prieš lempinį irgi kovoja. Tai būtent, kad jis gaudosi. Nemėgėjų lygis. Jaučia vis nėra jokų, žinai. Kiekvienas tas kilogramas pasijaučia, realiai, tai ką jeigu ten kiek 6 kilogramai sunkesnis buvo žmogus. Tai buvo per sverimu 7, man atrodo. Tai 7 kilogramai, tai čia lemba, seni. Tai kur aš vaikštau 7, jisai ten vaikšto... 8-6, 8-7 tikriausiai kažkas tokio. Jo, vos ne 9. Didelis, aš taip šalia stovėjau, tai didelis, žinai, žmogus tikrai atrodo, žinai, aukštas, didelis. Aukštas. Tai va, tai kaip įsivaizduoji savo kovą dabar prieš Martyną Jasiūną? Paskelbė čia tokį iššūkį tam nemenką davė? Vis tiek jau jūs tiek metų pažįstami jau daug tikrai nemažai. Mes esam vienmečiai realiai visiškai. Ir pradėjo ten važinėti, tas Lietuvos garbę ginti jau nuo ganėtinai anksti, prieš kiek čia metų, prieš kokius 7, sakyčiau, neprasidėjo. Turbūt, tai tikrai. O jisai tai iš vis tenais. Nuo vaikystės. Labai gerą kovą, aš patenkintas, kad tokia kova susidėlioja. Čia šita kova bus grinai tiem, kas supranta apie sportą, žinai. Ne influencerių kovos. Taip. Dar muitai taisyklės abiejų irgi tos, kaip sakant, tikros disciplinos, ne kickbokso taisyklės, ką nuo vaikystės abudu sportavot, muitai yra parodysit visus sugebėjimus, visos varžybas irgi muitai važinėtas, taigi. O jums teko kažkada susitikti šiaip su Martynu? Yra buvę. Muitai ringė nėra buvę, kickbokso ringė esam susitikę. Bet pagal muitai taisyklės niekada nebuvo. Ne, sakau, vieną kartą tik tais gyvenime mes buvom susitikę. Bet, sakau, aš net nepilnamečiai, man atrodo, dar tada buvom, mano ten pati pradžia buvo. Ir jo, K1 ringė buvom susitikę, tada aš pralaimėjau tą kovą. Tai jis jau realiai keisi. Tada turėjau daug patirties, ten buvo favoritas, jis aišku, jis tada buvo visur favoritas, tikrai techniškas, labai geras, ten pastoviai laimėdavo techniškiausio kovotojo, ten tas titulus ir panašiai. O žinai, aš dar toksai tik iššokęs. Tai jisai pranašumą turėjo tuo metu, kad, kiek jis daugiau sportavęs buvo, žinai, ten jo tėvas, kai treneris, tai ten tikriausiai, žinai, pradėjo ant tas lapkės laikyti, kai vaikščiot pradėjo žmogus, žinai. O dabar viskas įsilygino. Dabar jau ką? Neįsilygino, persivertė, bet tai pasimatys viskas, va, kaip stoja, nes Jasiūnas irgi dabar prieš tai ten Ispaną sukovojo, neblogai ten viskas atrodo, bet įdomu, va, kaip, man atrodo, rimtesnis iššūkis esi negu tas Ispanas ir kitokio stiliaus kovotojas, nes jie buvo panašaus tokio stiliaus, tai taip, tu toks sprogstantis esi, tai kaip jam va, su šitas sprogimais bus visai kitoks planas turės būti. Tai labai įdomu. Įdomu, man irgi įdomu iš tikrųjų. Už šį kartą vieną svorio būsit, tikriausiai būdavo, nebus sunkesnis žmogus. Jo, čia reikės biškį pamesti, aš kažkaip norėjau biškiau didesniam svoriui kovoti, nes aš nemetu dabar tų svorio. Tos dabar 7-7 vaikštau. Gal 7,5 kokią, bet... Jūs už 7-1 dabar kovosite? 7-5. Ai, tai nieko, čia daug to nedaug, bet žinai, man vis tiek sportą. Piragėlis ten, piragėlis čia. O kaip dabar kažkokius detalogus turi, ką jie prižiūri, ar pats dėliojasi? Ne, pats. Nėra jokio plano. O žiūrėk, dar klausimas, tai dabar prasidėjo tie, tai KOK turnyrai nuo 17 metų ir dabar čia
timėjai paėmė ten tą klaipėdietį, paėmė čia tas žiotažas. Liūtą, tai belenkai paėmė. Belenkai didelis, kaip su rėmėjais reikalai. Atsirado kažkokių papildomų rėmėjų, nes po šito turnyro paskutinio kažkas susisiekė, nes čia šiaip turėjo kiekvienas save gerbiantis kaunietis verslininkas turėjo susisiekti su tavim, žinai, ir tipo, nu aš taip įsivaizduoju, jeigu jisai normalus žmogus, žinai, save gerbiantis, tai nu. Ne, ten daug ten nieko neatsirado kažko, tai atsirado tik tai džiaugiuosi dabar va su papildistų tokių Kaune dirbam. Jisai man sudėlioja visą tą planą vitaminų, papildų. Ko tokiam lygiau reikia. Jo, ir va, iš tikrųjų tai labai džiaugiuosi, nes visada būdavo tas papildai, aš nelabai mėgėjęs juos gerti ir kažką ten tos papildus, tai pas mane būdavo ten, jeigu geriu, tai kreatiną daugiausia ir ten kokį nors vitaminą, žinai, išgeri. Jo, pagal save, net ten tipo, ką. Jo, bet po to ir tingi, ten tos amino rūgštys geri, tingėti nebegeri, ten proteinai, tai iš vis ten pamirštas. Nusiperki kapsulės tokio dydžio, ble, 6 praryti. O dabar susidėliosiu ir pabandysiu iš tikrųjų susimti ir pasiruošimo metu jau taip atsakingai prijungti viską. Tai prognozuoji savo pergalę nokauto ar kokiu teisėjų sprendimu? Ką tu čia gali prognozuoti? Provokuoji, žilai. Ne, aš tikiu visada savim, kad aš anksčiau uždarysiu visus kelius. Anksčiau laiko, žodžiu. Anksčiau laiko. Ja. Nu tai kaip ar ir prieš... nokautas, ar knockdownas, bet anksčiau laiko negalės tęsti tos kovos. Kaip ir prieš timėjai kalbėjom, žinai, tą turnyrą, ar patikrinsi, ar galva tokia kieta, žinai. Tai va, įdomu, man dabar labai įdomu, ar tokia galva pasibus kieta, turės laikyti normaliai. Turės, tikrai bus graušį kova. Nes šiaip, matai, kas yra, pasisiūna labai aštrios alkūnės. Jis į galandą, žinai, ant užmirgelių pastovi. Reikės pajungti. Tai bus klinčio daug tikriausiai, ne? Bandysis eiti klinčio. Tu tai toksai gal nesi labai klinčio mėgėjas. Bet aš manau, kad nebus ten to daug klinčio iš tikrųjų. Tu pats klinčio atstumą bandys laikyti tokį daugiau. Ne, nemėgstu. Nelabai, ne, bet per treniruotės klinčiuojatės, ne? Klinčiuojamės, jo, nemėgstu, bet galiu dirbti, žinai, nes nepasakyčiau, kad ten man kažkoks tai ten yra diskomfortas tam klinčio padirbėti. Ne, viskas yra gerai ir aš čia dar dabar turiu laiko ir dar dirbsiu, žinai, jėmės. Jo, dar čia. Nėra naujiena. Nemažai laiko dar pasiruošti, žinai, vis tiek iki to turnyro. Jo. Jau jūs prieš timėjai, prieš praeitą turnyrą važiavot vis tiek pas jį į klubą, ne? Kiek esi minėjęs, kad jūs ten vis tiek draugiškus tokius santykius palaikot su jo klubo, realiai iš Lietuvos. Jo, važiavom, sparingavomės ir dirbau su juo prieš praeitą timėjai turnyrą. Jo, tai dabar reikės vis tiek vienas kitą žinot jau nuo jaunystės, reikės paruošti kažką tikriausiai naujo, žinai, ištraukti kažkokią. Žinom, bet taip žinom, tiek kiek žinom. Savo slaptų ginklų nerodo nei vieną, žinai, gali žinot, kiek nori ten apie tą kovotą, apie tą priešininką. Nereiškia, kad baigti kažkiek lems. Žinai, kol neprasideda pirmos serijos, žinai. Gauni pirmą seriją, nieko nebežinai. Žinai, kol ateini ir nesi įsibalansavęs. Tik kažkas biškai nepagal planą iškrinti, žiūri, taip nesigauna. Pavyzdžiui, antrą kovą prieš Henriką taip ir pralaimėjau. Iš tikrųjų, buvau gan neblogai pasiruošęs. Bet po pirmo raundo žiūriu, kad jisai visiškai to pačiu tempu ir visiškai nepasimeta, žinai. Aš toks, kas čia dabar nesąmonė kažkokia ir toksai biški išmušė mane iš vėžių, iš tikrųjų, ir pradėjau mėtytis, pradėjau daryti klaidas. Ten psichologiniai irgi žaidimai daug ką lemia, ne, kai ringėsi. Gali, žinai, ten pasimesti, žinai, išmušė iš vėžių, kaip ir sakai, ne? Ir kuo mažiau turi patirties, to tau sunkiau suvaldyti visą tą veiksmą, žinai. O pats ruošiesi prieš kovotoją, kaip žiūri kovas vis tiek, jo kažkiek galvoji ten apie tą, pats ruošiesi ar komanda kažkiek padeda, tai ten tai Misiūnas, Sigis, Vaidas, kažkiek analizuojat vis tiek kovotoją. Plius minus vis tiek visus čia žinai, kas Lietuvoje žinai kovoja. Ten aš tų kovų nežiūriu, bet
Primeta, padeda Vaidas, Sigis primeta, kas, žinai, tiktų prieš tą priešininką ir maždaug padirbė jau pasirašymo metu. Nes čia atrodo, žinai, kad išeisi ir, žinai, kitiem atrodo išeini ir plakiesi, žinai, bet ten vis tiek šachmatų lenta, kaip, žinai, va, ir parašė, kad turi apžaisti žmogų, nes kitaip tai... Realiai taip. Turi apgauti. Ir pas mus ir Titanikas anksčiau sportuodavo. Daug būdavo tų gerų kovotojų, kurie ir kažką dar veikia, žinai, gyvenime, ar studijuoja, ar mokosi, ir protiškai dar kažkokią veiklą užsiema. Nes realiai jo, čia yra daug labai psichologijos ir tos pačios Tai visiškai savo. Atrodo, kad yra psichologinė dalis, kokia 80%. Tikrai daug. Nes ir charakterio, ir tokio, ir valios tas klausimas, ir vis, turi eiti, žinai, nes ringę gauni. Jo, čia fiziškai pasiruošti, tai ką, viena tik lengva dalis dar lieka, psichologiškai nusiteikti tai kovai. Jo. Kas nėra įlipęs į ringą, nesupranta, bet kas yra, tai supras, apie ką aš nekam, nes ten įlipi, sakau, į Bermudų trikampį. Ten kitaip, atrodo, kad tas pats, bet kitaip. Girdėjai žiūrovas, kai ringėsi, ar ne, kiek aš tą palaikymą. Praeitą kartą buvo haliai, tai jo girdėjau. Lemba, seniai, ten neįmanoma negirdėti. Senimas mane iš Ramainį tėvas skambino, sako, kas ten reikia pasižiūrėti. Bet aš galvau, kad... Gal gali pasakyti, kad tyliau? Aš galvau, kad išsproks ir... Kiek energijos tenais buvo. Ne, ten viskas buvo įsielektrinęs. Visą laimę masinių nebuvo. Masinių nebuvo muštynių, žinai, nes ten jau vienu momentu Klaipėda prieš Kauną. Ką tu, žinai, ką ten važiuoji? Jo, seniai, aš ten žiau galvoju, oi, vaikeli, ten tik 3 apsauginė analė, žinai. Vienas mažiukas ir 2 dideli, tai 2,5. Nenoriu įžeistos Klaipėdos, bet vis tiek, žinai. Ne, viskas gerai. Nebūtų kitokios. Viskas gerai, seniai, tai su ta Klaipėda viskas gerai ir su to Vilnium, žinai, čia maža ta Lietuvėlė, bet... Realiai 100 km. Miestas po miesto. Turim vis tiek, žinai, tokį padaryti, kad čia, įdomumas, žinai, tas... Reikia. Klaipėda prieš Kauną, žinai, Vilnius prieš Kauną, Kaunas prieš tą, žinai, Vilnius prieš Klaipėdą. Tai vis tiek nebus čia tų priešų, tai niekam čia neįdomu, nebus žiūrėti, žinai, reikia padaryti. Lengvai, saikingai. Jo. Kaip pats galvoju, kai jauti šita tavo kova įsimintiniausia buvo, ar dar kažkokiu turėsi įsiminęs labiau kažkokiu kovuosi? Ne, šita kova įsimintina buvo vien dėl to, kad iš tos emocijos ir iš to, žinai, halės viso palaikymo. Nes ten realiai, Ostane atrodo ne visi žmonės, žinai, mane palaikė. Aš irgi haliai sėdintis ten, bėgiau su kamera, žiūri į ringą, atsisuki žmonės, vis tik... Pakėlė ten, spardė kėdės, ten daužė vienas kitą. Žmonės susimokėjo, buvo už kėdės, bet kažkaip neišnaudojo to pinigų, nes nesėdėjęs, visi stovimus bilietus. Žinai, smagu iš tikrųjų, kad pavyksta padaryti taip, kad taip užkuri žmonės. Tas fanų bazės gal tiek nejauti, kol nėra tokio turnyro, ne? Tu vis tiek nerašinėja kasdieną ten, žinai, tu Mindaugai, kaip aš tave palaikau, koks aš tavo fanas, žinai, čia toks, bet tai va, kai atvarai kaltis ir tiek už nugarą stovi žmonių, tai čia kažkas... Tikrai stiprų galiu pasakyti. Žiauru, žinai, tikrai. Bet tai savo juodų darbų ir viską pasidarai pat, žinai, niek šiandien nedavė. Na jo, belekas, žinai, gali taip pat lipti ringą ir kovoti ir dalyvauti, čia nieko nepasakysi. Tikrai yra įdėta darbo ir kaip pagalvoji, ir atsipirko, žinai, tas darbas. Esi kokių tolimesnių tikslų išsikėlęs, neskaitant čia, nežiūrint į tas Jasiūno kovą, ar ten dar tolimiau gal vėl prieš dirbs ar kažką, bet tokia, kad į organizacijas, į užsienį kažką tokio, ten bandyti kažkokį voną prasimušti į gloriją ar kažką, neįsivaizduoju. Tokių tai įdomu, pasvajojimų. Reiktų pasidaryti ten kažkokį savo profilį, kažkokį promotioną ir pabandyti patekti. Yra Lietuvoje kažkas, kas užsiema tokiais prie pramušimais, ar čia klubo reikalas, žinai, nes aš šiandien dar galvoju, kaip tai tu jaunas, talentingas, dabar čia pagrindinis esi vakaro pagrindinė žvaigždė, kad pramuštų žmogus, organizacija kažkokia, kuri pramušinėja į tos glorį, žinai.
Yra tokių ar ne, kad... Aš manau, jeigu būtų, tai gal jau būtų ir susisiekę, jeigu ir matytų potencialą. Tai turbūt gal ir nelabai, žinai. Čia visi kažkaip vien su save, kas kaip randa tos kelius. Nu, nes labai daug seniai, žinai, pats tam dalyvavęs Titane, ten, kur buvo pykę, ten nerealiai daug gerų vardų ir ten jie baigė tą kovotojo karjerą dėl to, kad, nu, nėra šaibų, žinai. Jo, nėra tai būtent, ten tos perspektyvos tais laikais, ten kovų menuose, nelabai matėsi. O dabar, kaip kažkiek biški bent pasikeitė, nesakau, kad čia jūs Porschus perkat, žinai, bet bent kažkiek ar įmanoma iš to ten, nu, dabar atsirado, kaip ir kalbėjom, tą konkurenciją sveiką ir kažkiek tos organizacijos, tie turnyrai, žinai, pradeda stengtis, vis tiek reikia išlaikyti ir tos sportininkus ir pritraukti tų naujų sportininkų. Situacija tai tikrai gerėja ir tas labai, žinai, džiugu yra. Jo, nes... Dėl to mes džiaugiamės. Jau daugiau ir norisi gal kovoti, daugiau negu 2 kartus per metus. Tikrai daugiau tai ir motyvuoja, žinai. Tai, ką, peržvelgiam visą karjerą, tikriausiai tavo iki dabartinio taško. Perinam gal prie žiūrovų klausimų tada. Jo, galim, buvo labai gerų klausimų, žvengiau vakar Tai pertraukos nereikia, nieko. Ne, viskas liuks. Judam tam. Gerai. Tai tokie dar apie Dirkščio kovą vis tiek pirmi klausimai buvo, ar tiesa, kad du pirmi raundai Dirkščio buvo. Ar buvo lengva kova čia iš 2 žmonių, bet apie Dirkščią tai sujungiau vieną. Ar tiesa, kad pirmi raundai buvo Dirkščio? Kaip gali būti pirmi raundai Dirkščio, jeigu tavo pergalė yra, tai kaip? Ar tiesa? Čia blogai suformuoluotas klausimas. Netiesa. Netiesa. Bet ar buvo lengva? Antras raundas tikrai buvo Dominiko, bet pirmas tai ten nežinau, kur jisai matė tą savo pranašumą. Pralaimėjimo pakintos akis. Na, taip. Ir tiek, žinai. O ar pati kova tau, nu jau tik kaip iš, vis tiek jau ne vieną kovą turės, jinai buvo tokia iš sunkesnių ar iš lengvesnių? Tikrai nebuvo lengva kova, bet nebuvo ir sunkiai ypatingai. Tikriausiai buvo sunkesnių, ne išbandymų, gal net tos yra tikrai, kur kovojau prieš rimtus priešininkus rimtesnius, čia tik tais buvo tas, kad didelis svorio ir ūgio skirtumas toksai. Dėl to buvo tikrai nelengva. Bet šiaip... Bet jūsų ryčas šiaip panašus su jūsų... Jo, aš ilgas rankas iš tikrųjų turiu. Tai ilgos rankos ir kojos, realiai tu iš toli gali tikrai dirbti, nebuvo didelio pranašumo su jo, kad reikėtų tau eiti, lysti ten po smūgis ir eiti dirbti iš artimo, žinai. Ir tas smūgis... Sakau, kaip aš galvojau su Dominiku, kad biškai man bus lengviau palysti po jo tam rankom, pasiekti. Žinai, žmonės irgi dirba, ruošia taktikas ir... Nemėgėjų lygiai, žinai. Kalbant apie ilgus dalykus, ar vis dar turi merginą, ar vis dar turi merginą, ar kitos merginos turi šansų, nes viena labai mergina buvo susilaimėjusi. Aktyviai dalyvauja. Ar po tokios pergalės vienas, tu tiesiog... Ne, taip klausė, Mindaugai. Ar po tokio laimėjimo tu šventi pergalę vienas ar su savo mergina? Ar dar yra šansų merginom kitom? Kitoms merginom. Geras, nu. Aš vienišas kažkaip. Vienišas. Išlikau, neturiu savo tos komforto zonos, cepelinų nieks namie nekepa. Dėl to toks aštrus dar esu. Perdasim kontaktus. Ar buvo suvedę keliai ir ar buvai prasileidęs nuo amžiną atilsį Remigijaus Markevičiaus? Per treniruotės. Ar buvo? Buvau. Vos nemiriau. Turi kažkokią didesnį istoriją? Turiu, jeigu Tai papasakok. Buvo taip, kad jaunas, aš neprisimenu, kiek ten metų buvo, bet žinau, kad jaunas dar ten iškas mėgėjęs ir sustojom pasisparinguoti ir jis taip gan kultūringai, žinai, stipriai, bet kultūringai.
Ir aš iš tų kelių, kaip ten be galvos smūgiuodavau ir iškeliu jam tą kelią ir skruostą pataikiu ir prakirtau skruostą. Taip, žinai. Matau, jau pareina, bėgu atgal, laikau tos smūgius, krentu ant žemės iš kojos, palei galvą, nukritusiam. Toks atsisuku į trenerius, ką daryti, galvoju, užmuš tikrai, žinai, treneriai žengia, jiems juokinga, vatoja visi, galvoju, viskas, aš vienas esu čia, nieks nepadės man. Tai jo, tada buvo supykęs momentų, bet šiaip gerai sutardom su Nebigium, visada jis mane palaikydavo ir žiauriai smagi atmosfera būdavo su juos sportuotis, tas gerėtis. Jo, gerėtis, bet lengvai nemokėdavo dirbti žmogus tikrai. Ir nesigaudo, jam kur tokie duomenys, jis dviejom kojų apsaugom sportuodavo. Iš tų kojų, kai lupa, tai realiai. Dviejom kojų apsaugom. Stiprų. Realiai jaučiasi pa žmogų. Turi savęs tos. Kiek laiko praleidi prie socialinių tinklų? Dabar daugiau šiek tiek. Dabar daugiau. Jaučiu padaugėjo pakovų. Nu, net ne pakovų, bet padirkščio kovos tokios. Jo, ir to prieš, dėmesio. ir prieš, ir po, nes ir pats aktyvesnis pasidariau. O anksčiau tai būdavo, nebūdavo aš toksai aktyvus, ten, žinai, pas mane ten telefonas, sprintavimas, ten 2 valandas būdavo per dieną. Ne, labai aš ten tuo daug. Dabar tikriausiai 4, ne? Dabar jau tikrai jo, dabar yra daugiau. Pastovi vis tie notificationai vis kokie eina, tai ten kažką įkeli. Tai reikalauja vis tiek ten dabartinis Tai reikia gyvenimas. kažkaip ir dabar jaučiasi, kad tavo turi atiduoti kažkokią savo duoklę, žinai, tiem fanam visiems, kurie palaiko ir kažkaip palaikyti tą ryšį tokį. Nu, smagu pamatyti, žinai, kad dirbi ten salėje ten kažką dirbi. Gal kažkam įdomu, žinai. Jo, kad nemiega, kad dirba, kad... Tai įdomu. Taip, aišku, įdomus. Plus dabar dar pradėjai vesti asmeninės treniruotės, ne? Jo, Ten irgi. asmeninės treniruotės vesti. Kaip Ar žmonės išeiti renkasi. iš nierkas kažką nulipdyti, kaip Senė, aš senas raklys, ką iš manęs sakysi. Taigi sakė, norėtum sudalyvauti. Ir visokių, ir su patirtim, ir visiškai naujokų. Mačiau jau ir į kitus klubus esi nuvažiavęs ir kaip... Taip, buvo ir pasikvietė ir į kitus klubus praėjęs treniruočių. Tai smagu iš tikrųjų visada. Tu turi trenerio išsilavinimą, ne? Turiu, jo, esu baigęs treniravimą. Ja. Tai kaip legit. Legit. Jeigu ką, netikrinkit yra. Licenzijos yra, netikrinkit. Jo, nerašykit tų klausimų. Ką iš čia be mokslinė treniriauja. Kaip, kokie būtų tavo 3 patarimai, norint tapti kovotojai? Gerai, 3 patarimai norint tapti kovotojai. Reikia visų pirma pradėti sportuoti. Po to reikia sportuoti ne dėl savęs, į varžybas tada varyti reikia. Ir pasižiūrėti, kaip tau ten tas sekasi varžybos pirmos, žinai. Man anksčiau toksai būdavo bokso treneris pas mumis, dabar jau jo nėra senai, žinai. Bet sakydavo, jeigu turi zuikio širdį, nieko čia jau nepadarys. Šitas zuikio Bokso širdį esu. treneriukas dingo, beje, senai matytas, nėra jų. Algis. Atostogauja. Atostogauja žmonės. O tai jau tikriausiai nuo to sporto. Ta vardą reikia pailsėti. Tai reikia palisėti. Tai kas čia dar trečias dalykas, tai va, sportuoti, lipti į ringą, pasitikrinti. Ir... O visą tame ten, tarkim, daugiau, realiai viskas užtenka paprasta. Realiai sportuoti ir Nu, tik sportuoti, taip, realiai jo, turi pasigauti savo discipliną, žinai. Ir... Tai visgi disciplina, ne motivacija, žodžiu. Ne, vis tiek disciplina veikia, žinai, ta motivacija, jeigu turi motivacijos, bus ir disciplina. Būna motivuoja save šiaip kaip žmogus, būna, kad reikia žiūrėti ten tos Goginsus. Man? Jo, asmeniškai žiūri ar ne, kažkokius ten motivatorius. Ne, mane motivuoja labiau rezultatai mano. Ja, nes Sergejus dabar ten motivatorius Vilniui ten keletos Kuvalda klipukus su motivaciniam žinutėm. Ką čia žiūrėti užsienį, kai Lietuvoje pilna motivacija? Ant kiekvieną kampą. Palaikyti reikia lietuvių kūrybą. Nu taip. Už ką esi dėkingas 2023 metams?
Gilus klausimas toks. Ai, daug iš tikro buvo, tais 23 metais. Bet toks tavo. Nieko išskirtinio, kaip ir kitais. Tik tais pergalės. Tik tais pergalės. Ne, iš tikro tai gerai. Jo, ką aš pradėjau 23, Utmoj dalyvauju tik tais 23. Tai va, pakeičiau organizaciją. Smagiau, patinka, kol kas viskas liuks. Į Ameriką buvau išlėkęs. Patirtis visai nauja, kita, žinai. Pakeliauti ar užsukai dar į kažkur kokią salytę? Oi, ten viską dariau iš tikrųjų. Ir sportavau, ir dirbau, ir keliavau, ten viską. Skaniai valgiai. Parodai Narauską kelią. Skaniai valgiau, kartais neskaniai. Jo, atvariau į stelę tenais Amerikoje, tai pamatė, kad sportavęs iškart, žinai. Ja. Pizdi gauna ten tie. Kas čia vyksta, žinai, toks atvarės. Buvo vienas baltarusas, toj salėj kečiausias iš visų jaučių, ten buvo geras labai bičiukas. Įdomu buvo ir tas yra, man ten patiko, kad visi draugiški, bet nėra tokio įpratimo ten dalyvauti varžybose taip, kaip mes čia dalyvaujame Europai. Daug tenais mažiau tų renginių vyksta. Bet visi sportuoja ir visi yra labai motyvuoti ir jie nori sportuoti, jie dega tuo muaitajų idėjiniai, ten gražiai žmonės. Yra tikrai daug gerų bičiukų, su kuriais galima pasisparinguoti ir pastovėti ir kažką išmokti. Ir buvau netgi nuvažiavęs vieną džimą, kur žmogus ruošėsi kovoti dėl VBC muaitai diržo. Ir aš prieš jį taip stoviu ir žiūriu, kad aš atgal traukiuosi ir gaunu pabiškį malkų. Jis uždėjau vieną, žinai. Bet žinojai ar ne, kad jis ruošis? Žinau, jo, pasakiau, ten čempas toksai ir uždėjau vieną kovoją ir jisai didelis, žinai, stambus. Ir aš žiūriu jau, jisai veda, na, aš vedu. Eik, tu sakau, nesąmonė, pamatysi, atvarysiu kitą drefkę, pamatysi, žinai. Tvariau kitą drefkę, nežinau, nepasikeitė, tas pats buvo. Bet, žinai, rimtas bičiukas stipriai smūgiuoja, stipriai spyrė, ką jau padarysi, normalu, žinai, net ne mano svoris. Bet gerai, tikrai gerai. Kitą dieną vis tiek veda. Labai džiaugdavos, kai atvažiuodavau. Sakau, ten tokie džiaugdavos, kai ateidavo šitą salę, kitur nuvažiuodavau. Fainai iš tikrųjų. Labai smagi patirtis, ne? Tikrai taip. Tai va, tokie tie 23 metai ir kova su Dominiku irgi visai įdomi, toksai palaikymas. Viskas, kaip sakau, ėjo ir viskas gerai praėjo iš tikrųjų. Atsistojo į savo lentynas, jų darbas pasiteisino, kaip. Reiškia, viskas. Reiškia, geri metai buvo. Tai 24 metais kokie tikslai? Yra kažkokių įsikėlęs esi tikslų ar ne? Ar tiesiog, kad jokių traumų, būtų aktyvių ir... Ne, visi tie patys lieka tie tikslai, žinai. Tik tai skaičiai apsisuko tie 24. O gyveni taip pat kaip gyvenęs. Taip, ringas tas pats keičiasi tik priešininkai. Jie visada išlikę, ar ten 23 gruodį, ar 24 sausį. Matau, žmogus su gyvenimo moto laimė mėgsta tylą, nenori dalintis. Šiaip jo, iš tikrųjų nemėgstu prisikalbėti. Ar turi kokių lietuvių kovotojų, su kuriais norėtum sukovoti? Gal esi jau sukovojęs jaunystėje, bet dabar norėtum gal dar kartą ar kažkas tokio? Henrikas Vikšnaitė. Tikrai norėčiau susitikti dar kartą. O, kodėl? Viskas yra įmanoma. Viskas darybose. Žiūrėsim. Gal ir išeis. Aišku, norėčiau tikrai. Dar vienas buvo klausimas, ar norėtum sukovoti dar kartą su Nauriu Lukošiūnu? Norėčiau sukovoti. Dar irgi norėčiau. Nėra daugiau. Nėra daugiau sukovoti, daugiau nėra. Norėčiau sukovoti. Yra tik tais vienas hipotetinis nuo mūsų labiau. Su kuo labiausiai norėtum sukovoti apskritai, nežiūrint laikmečio, ten svorio, su kokia pavardė? Pasaulyje, Lietuvoje nesvarbu. Su kuom labiausiai norėčiau sukovoti? Tavo dream fightas. Neturiu, žinokit, pavardės. Pasakyčiau, kokią aš su visais noriu kovoti, man ir su lietuviais įdomu kovoti, bet norėčiau gal tada jau su kažko rimtu, tokiu, jau labai rimtu, kur būtų iššūkis, žinai.
Kas čia yra iš tų kiečiausių? Tavančiajų. Kom? Tavančiai iš Vono. Aš tokio. Uana, nu, žvaigždės būtų, jo. Nu. Tai Įdomu. va, Tavančiajus, o dar vakar kaip tik žiūrėjau jo kovą prieš Superborną, čia apgynė čempionų titulą, tai Kas? Tavančiajus laiko Laimėjo Muay Thai. Superborną? Jo. Jie pagal Muay Thai taisyklės, pagal kickboxą. Va tai tau. Jo, tai ten buvo 5 raundai. Aš nesuprantu. Tai ką ten eiti tą skerdyklą? Bet aš žinok, nesuprantu. 5 raundai buvo Muay Thai, alkūnės lenda, mažos piršinės, žinai, lenda. Nei vienas nepasijungia. Iš nosies net kraujas nei vienam nebėga. Ten pamelinė matosi už ausies, kad prasileidė. Vis, nu, biški veidas, ten patinės. Nu, ten... Lygis yra jau. Jo, bet tu taip nesupranti, aš galvoju, blemba, gauni iš tos paprastos piršinės, nu, su treniruoš, būna paleidžia nosį. Čia dabar su mažytėm ir tikrai ne vienas smūgį, 5 raundus. Jas neprasileidžia seniai tiek daug. Nu va, jie tada... Aš va šitą repus žiūrėjau, galvoju, kaip. O ten žiūri paprastas tos jo, jeigu Friday Night nuonė, tai ten jau tikrai skerdykla, visiška. Biški saugus. O šiaip, kokius norėčiau sukovoti, norėčiau su visais lietuviais prasikalt, kad nebeliktų tų lietuvių, prieš ką nebūčiau laimėjęs. Ir tada visus užsieniečius. O tada visus užsieniečius iš eilės čia galim pradėti nuo koris į Europą ir varom. Tada į Tailandą paimti. Tada Aziją užkariauti ir Ameriką. Na, iš čia. Taip, ramiai. Nežinau, ar vieno gyvenimo užteks, bet kitame tai gyvenant gerai. Tai užteks. Dabar jau čia netiek daug ir liko tų lietuvių. Ten kaip tas būdavo multikas, kur kiekvieną dieną atsikėlė su mintimu užkariauti pasaulį. Gerai, pakol kas tai tikrai neblogai sekasi eiti šitą plano link. Įdomu būtų pamatyti, kokia Glory organizacija žiauriai norėčiau pamatyti. Būtų įdomu ir pačiam pasitikrinti labai tą lygį visą ir ar aš galiu jį paviršti. Kas atsakingas už Glory, parašykit, paderinkit, negrūzinkit. Ką, žiūrovų klausimų dar yra? Ne, klausimų jau viskas. Tai viskas, nu ką, valandėlę papliurpiam. Visai nemažai apžvelgiam tavo karjerą. Tai, iki šio taško, man atrodo, dar ateityje tikrai susitiksim. Manau, susitiksim šitų metų pabaigoje, apžvelgsim 24 metus. Kas įvyko, nes matau, kad pradžia tikrai nebloga bus. Vasario 23 iššūkis laukia, tai dar manau, kad tikrai aktyvus liksi šiais metais. Mato gerų kovų šiais metais? Šiais metais jo, planuoju dalyvauti visose turnyruose, tai žiūrėsim, kaip gausis. Nice. Tikiuosi, kad gausis. Aš jaučiu, kad vasara bus irgi mega geras renginukas iš artimų šaltinių. Laukia irgi neblogos kovos. Geras, aš tikiuosi. Paruoštos. Bet čia vasarą tai pasportuoti ir man reikės. Ja. Jo, turėsi sportuoti, jo. O nieko. Ne vasara, gal po vasaros, ne vasara, gal po vasaros. Po šio turnyro galėsi savaitę pailsėti ir turėsi iš naujo, žinok. Gerai. Tai va, ką smagu buvo, ačiū, kad buvot, ačiū, kad liekat, ačiū, kad žiūrit. Ką, gal kažkokią žinutę fanam? Vasario 23, kad atvarytų. Jo, iš tikrųjų, tai labai gerai nusiteikęs esu, pasiruošti labai gerai. Tikrai manau, kad šitai kovai pasiruošiu geriau negu prieš Dominiką, pagausiu geresnę formą. Ir jo, ateikit, palaikykit, nes stengsiuosi vėl stebinti. Tai va, ačiū. Ką, ambalą pitakėlį sumušam. Ačiū tau. Dėkui. Jo, ką, viso gero.